šventosiuose mišiuose taip pat melsimės už mirusiuosius Anastaziją 6-ųjų metinių proga, Michailą 22-ųjų metinių proga, Antaną 9-ųjų proga, Genovaitę Juozą, Oną, Oną, Julijoną, Aleksandrą, Stanislavą, Juozą ir giminės mirusiuosius, Stanislavą, Stanislovą, Aldoną 30-ą dieną po mirties ir Valerijoną 17-ųjų metinių proga. Vardin Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios.
kad paskui galėtume tavo dangiškose namuose džiaugtis amžino atpildu. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąją dvasę gyvena viešpatauja per amžius. Paikami Dievą Lėvą, kodos tavo tėvą ir motinos nuomonę reikime girti. Kas tėvą godoja, savo nuodėmės dilba, kas motiną girbė, tos lobi savo pravą. Kas tėvą godoja, vaikai savo džiaugsis, kada besimelstų, jis bus išklausytas. Kas tėvą godoja, gyvens ilgamžių, kas motiną girbė, tas Dievo pagerbė. Sūnau, savo Dievo garbės nepažemė, kol Dievas jis niekad to neliūdė. Nors kardas jam protas silpnėti pradėtų, to jie nepalėmė, kol Dievas. O žojotis Dievui neleista užmiršti. Ji bus įskaityta už tau kaltybės. Tai Dievo žodis. Thank you.
būkite vieni kitiems pakantus ir atleiskite vieni kitiems. Jei vienas prieš kitą turite skundą, kaip Viešpats jums atleido, taip ir jūs atleiskite. Viršum viso šito tebūna meilė, kuri yra tobulumo ženklas. Jūsų širdyse teviešpatauja Kristaus ramybė, į kurią esate pašaukti viename kūne. Būkite dėkingi. Kristaus žodis tegyvuoja jumyse vaisingai. Mokykite ir raginkite vieni kitus visą gerovę išmintimi, su dėkinga širdimi. Giedokite Dievui psalmes, himnus ir dvasinės giesmes. Ir visa, kad tik galėtumėte žodžiu ar darbu, visą darykite Viešpaties Jėzaus vardu, per jį dėkodami Dievui Tėvui. Jūs, žmonos, būkite klusnios vyrams, kaip dera Viešpatie. O jūs, vyrai, mylėkite savo žmonas ir nebūkite joms šiurkštūs. Jūs, vaikai, visose dalykuose klausykite savo tėvų, nes toks klausnumas patinka Viešpačiui. O jūs, tėvai, nerzinkite savo vaikų, kad jie nepasidarytų baugštus. Tai Dievo žodis. Tavo išgelbėjimą, kurį tu parengė visų tautų akivaizdoje.
šviesą pagonims apšviesti ir tavosios Izraelio tautos garbę. Kūdikio tėvas ir motina stebėjosi tuo, kas buvo apie jį kalbama, o Simeonas palaimino juos ir darė motinai Marijai. Štai šis skirtas daugelio Izraelyje nupuolimui ir atsikėlimui. Jis bus prieštaravimo ženklas ir tavo pačios sielo perbėgs kalavijas, kad būtų atskleistos daugelio širdžių mintys. Ten buvo ir pranašė Ona, Fanoelio duktė iš Asero giminės. Ji buvo visiškai susenus, po mergystės ji išgyveno 7 metus su vyru, o paskui našlaudama sulaukė 84 metų. Ji nesitraukdavo iš šventyklos, tarnaudama Dievui per visas dienas ir naktis pasninkais bei maldomis. Ir ji tuo pat metu priėjusi šlovino Dievą ir kalbėjo apie kūdikį visiems, kurie laukė Jeruzalės išvadavimo. Atlikę visą, ko reikalavo viešpaties įstatymas, jie sugrįžo į Galilėją, į savo miestą Nazaretą. Vaikelis augo ir stiprėjo, jis darėsi pilnas išminties ir Dievo malonė buvo su juo. Girdėjote viešpaties žodį. Švenčiame šventosios šeimos Jėzaus, Marijos ir Juozapo šventę. Jūs iš apaštalo Pauliaus laiško kolosiečiams girdėjote. Taigi jūs, Dievo išrinktieji, šventieji ir numylėtiniai, apsivilkite nuoširdžiu gailestingumu, gerumu ir nuolankumu, romumu ir kantrumu. Šios savybės puikiai nusako, kokia turi būti šventa šeima. Deja, savo šeimose dažnai kartais vieni kitus įžeidžiame ar užpeliame druskos ant žaizdų, lengvai suirstame ar būname nekantrus vieni kitiems. Dėl glaudžių šeimos narių ryšių mūsų laivas tuoj pat išplaukė į paviršių. Ką turėtume daryti, jei mūsų šeima taip menkai regis teprimena šitą šventąją šeimą? Paklausykime apaštalo Pauliaus patarimą. Apsirinkime dorybę. Dievas mus išsirinko ir pamilo. Jėzus mus atpirko. Mumise gyvena šventoji dvasia. Šios trys didingosios tiesos visiems mums sako, galite tiesiog čia ir dabar žengti naujos pradžios žingsnius. Nors jie ir maži, pokyčiai gali būti ganėtinai dideli. Kokias dorybes imsime sugdyti naujaisiais metais? Visos šeimos skirtingos, vienų vaikai užaugę, kitų dar maži, kitos slaugo ligonius, dar kitos dar tik laukėsi vaikelio. Bet gal kai kas iš jų pasiūlymų tiks ir jums. Galbūt tavo šeima nutars kartą per savaitę susirinkti bendrai melstis, rožių. O gal padovanosite jaunėliui maldos žurnalą ir švelniai paskatinsite jį kasdien paskaityti ir pasimelsti. O gal tavo šeima įsipareigos kartą per savaitę dovoti švenčiausiai sakramentą? Mažesni vaikai labai mėgsta Biblijos pasakojimus ar šventųjų gyvenimo istorijas. Paskaitykite jiems prieš miegą. Tai sustiprins jų pradedantį augti tikėjimą. Paaugliai tik vertina jiems rodomą dėmesį nuo širdžius pašnekesius. Tad nepamirškite jų. Kad ir ko jums įdės, tikėkite, kad juo arčiau Jėzus esate, juo labiau atspindite paties viešpaties gyvenimą.
o jo ryškesnis Kristaus atspindys. Kiekvienas jūs esate, juos stipriau veikiate ir savo šeimą. Išpažinkime brangieji savo tikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visagalį Dievą, dangaus ir žemės, gyvosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimus iš Dievo, Dievo iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esant vienos prigimties su Dievu, per jį visą jo padaryti. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu, priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas. Kai šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų. Jis ir Dievo Dievo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį gaivintoją, kylančią iš Dievo ir Sūnaus, su Dievo ir Sūnumi garbinama ir šlovinama, kalbėjusi per amžius. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią. Pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleistą, laukiu mirusiųjų prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Brangieji broliai ir sesės, šviesdami šventąją Nazareto šeimą, nuoširdžiai visi kartu pasimelskime už kiekvienas savo parapijų ir už visas šeimas. Visi kartu melsimės maldos kreipinius atsiliepdami. Išklausyk mūsų viešpatie. Prašome pagalbos didžiai Kristaus šeimai, bažnyčiai, kad jie apimtų visą žmoniją. Prašome santarvės tautoms ir valstybėms, kad jos visos sudarytų vieną šeimą. Prašome palaimos visoms šeimoms, kad sugebėtų visada gyventi taikoje ir meilėje. Prašome paskatinti iširusią šeimas sugrįžti į vienybę. Prašome pagalbos tėvams išauklėti savo vaikus pagal Dievo valią. Prašome malonės, kad mūsų parapijos šeimose nyktų nesantaika ir vairiausi vargiai. Kiekvienas turite savo asmeninių prašymų maldavimą į viešpatį. Tylos maldoje dabar juos išsakykite. Meldžiame. Gerasis Dieve, mūsų prieglauda ir stiprybė, išklausyk savo šeimos, bažnyčios maldas ir suteik malonių, kurių su viltimi tave prašome per Kristų mūsų viešpatį. Thank you.
išganinga, tave amžinasis tėvė garbinti ir tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Kaip skelbia didinga Kalėdų šventė, neredimasis Dievas priėmė mūsų redimąją prigimtį. Gimęs prieš amžius, nužengė į laiko tėkmę. Ką nuodėmė buvo sugriovusi, jis atstatė. Gražino pasaulį per minkštį nekaltumą ir pražūčiai pasmerktą žmogą pašaukė dangaus karalystę. Todėl mes su visais angelais tavo garbei šioje mieliausioje šventėje giedame. Mūsų vyskupą Kęstutį ir visą kunigiją, atmink mirusius mūsų.
asmenys, kurie užmigo su mirtimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigailėk, meldžiame, mūsų visų ir leisk mums draugės su šventąja Dievo gimdytoje mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti galę amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per Jėzų ir jo lėmėme, tau visą galę dėkime, su šventąja dvasia, visą garbę ir šlovę per amžių. Thank you.
laimingi, kurie yra pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad atkreiptumei mano širdį, bet tik tark žodį ir mano sielą pasveiks. Padėk mums nuolat sekti šventosios šeimos pavyzdžių ir vaikų.
jau eilę metų kalėdinių giesmių festivalis vyksta čia, šioje gražioje šventovėje, kad tik aukoro suvažiuojate ir savo giesmę džiuginate. Tikriausiai ne vien tik iš Klaipėdos miesto ateinančių žmonių širdis, o kaip kartu ir visiems mums, tai yra nuostabi bendrystės akimirka. Na, turbūt prelatas pradžioj sakė, kad toks garsus Augustino posakis, ar ne, yra šventasis Augustinas sakė, kas gieda, dvigubai meldžiasi. Na, o yra dar toks liaudiškas priedas prie šito posakio, sako, o tas, kuris klausėsi to, kuris nusigieda, tris kartus daugiau meldžiasi. Tai... Mėlėjai, džiaugiuosi, kad šiandien buvo visi tie, kurie dvigubai meldžiasi. Tai iš tikro buvo nuostabi popietė, iškilminga šventųjų mišiuoka. Taigi nuoširdžiai dėkoju jums visiems, kad gėdat, viešpatį šlovinat ir džiuginat besiklausančiųjų širdis. Tai nuoširdus, ačiū visiems choristams. Klebono vardu, kuris yra išvykęs mūsų visų kunigų vardu, dėkoju visiems, kurie įdėjote tikrai daug triūso, žinau, ir rūpesčio, kad šita šventė galėtų šiandieną įvykti. Taip pat noriu padėkoti prelatui Juozui Šiuriui, kuris vadovavo taip gražiai ir jautriai šiandien mūsų maldai. Rytoj šventosios mišios mūsų bažnyčioje bus sekmadienio tvarka. Baigiamasis metų šventasis mišios turėsime 23 valandą. Kai buvome pratę, 18 valandos šventųjų mišių rytoj vakare nebus. Sausio pirmąją dieną, pirmadienį, švenčiausios mergelės Marijos Dievo gimdytojos privaloma šventė. Tą dieną popiežius visus ragina melstis už taiką šeimose, valstybėse ir pasaulyje. Tikintieji, kurie sausio pirmąją dieną dalyvauja mišiuose, priema komuniją ir garsiai gieda arba recituoja himną į šventąją dvasę, gali pelnyti visuotinius atlaidus. Šventosios mišios sausio pirmąją dieną 10, 12 ir 18 valandomis. Sausio 7 dieną švęsime trijų karalių iškilmę. Šią dieną šventinama greita, kurią tikintieji ant savo durų pasižyminamo parėję trijų karalių vardais pirmosiomis raidėmis Kasparo, Merkelio ir Baltazaro. Svarbi informacija jaunimui. Kiekvieno pirmadienio vakarą kviečiame burtis tuos, kurie nori išmokti groti gitarą. Pirmasis susitikimas įvyks sausio 8 dieną, pirmadienį, 17 valandą. Pirmą kartą kviečiame ateiti į parapijos raštinę, paskui susitikimai vyks klasėse. Įvairiaus amžiaus poras, turinčias bendro gyvenimo patirtį, gyvenančias bažnytinėje, civilinėje ar ne pirmoje santuokoje, kviečiame pagilinti, sustiprinti ir atnaujinti savo santykius, 8 pasimatymo cikle pavadinimu santuokos kursas. Analizuosim gerinsim santykius, mokinsime kurti jaukesnę ir įdomesnę kasdienybę. Pradžia sausio 12 dieną, 19 valandą, Klaipėdos miesto šeimos centre. Būtina išankstinė registracija, nes vietų skaičius yra ribotas. Jeigu sudomino ką, daugiau informacijos skaitykite parapijos skelbimo lentuose esančiose bažnyčios gale. Tiek skelbimų, o dabar prašysime, kad prelatas suteiktų baigiamai šventųjų mišių palaiminimą.